Sveiki, sveiki, neužmirškite užprenumeruoti, čia Arvizas Arvizauskas. Tai vien žodžiu, šiandien pakalbėsim apie tokį šitą prožektoriuką. Aš jau kol kas jau esu uždėjęs, norėjau pasakyti visus tuos šudukus, visus tuos diržus jau sudėjau. Kaip sakant, vienas, du ir trečias diržas ant galvos. Galvos susideda va taip, na. Ir čia yra jungimo mygtukas. Ir kas daugiau, pati lempa. Pati lempa taip galima apsiversti. Arba taip. O čia. Nežinau, ar jūs matote. Čia va, vien žodžių, sorry, kad čia biškiai juda. Tai va, čia reikia kišti nagą ir atidaryti dangtelį. Kažkaip ar. Na va, atidarėm dangtelį ir va, dedas 3A baterijas. Supirkau bateriją, ne, energizerę. Ir truputį dar, va, čia pamatysim, kad dedas 3 baterijos, ne. Ir kas toliau. Čia buvo tokia akcija, kaip sakant, akcija. Šitam yra IP4 šioks toks nuo lietaus apsaugomas prožektorys. Headlightas HL 30006 200 lumenų, sorry. 100 iki 200 metrų apšvietimas. Ir prožektoras. Ir jūs matot, kad lumen 200 ir 200. Tai tą patį, ką tik pasakiau. Ir taip pat kažkoks ir švietimo atstumas. Tai va, ilgamžiškumas 50 tūkstant valandų. Ir 1,1 metrą į priekį. Tai kas čia per nesąmonę, tai kad čia 100-200 metrų. Nu, karuočiai, kažkai šūdė, nesprant, ir apšvietims 200 lumenų, ir baterijos 3, ir AA, ir without batterys, be baterijai. Vien žodžiu, ką čia jums pasakyti, paprastas didelis baterijas, jie būtų 3A, tada būtum tos mažesnės baterijas, ir ką čia mes daugiau, kaip ir nieko nepapasakosiu, son luksas kažkoks. Tikriausiai kiniečių trantalai kokie. Ir jo, čia ir tik platintojas parašytas. Na ir atrodo vis gerai, visą ne, šaunu, nustabu. Bet dabar įdėsim baterijos, nežinau ar čia matysis. O, kaip tik padėjo normaliai. Ir mes dėsim baterijos, o čia biškį kliūna. O, dėsim bateriją. Oi, biškį neįsidėjo bateriją, truputį reikia grūsti. Žinai, grūsti kaip grūsti. Kaip ir kitiem reikia grūsti, visiem grūsti. Gerai. Įgrūdom antrą bateriją ir trečias baterijas. Trečias baterijas. Free battery. Na ir pažiūrėkim. Viskas normaliai, ne? Vis normal, ne? Ok. Na ir ką toliau čia jums išgimdyti reikia. Išgimdyti reikia dangtelį. Dangtelį, ne? Uždėti reikia. Ir mes taip dedam dangtelį, ne? Oi, žaltys, rupužoks, netaip įdėjo dangtelį. Netaip dangtelis, rupužoks nesilaiko kažko. Nu ir žiūram. Jo, reikia čia pačiu išfiksuoti, ne, užfiksuojam. O, blem, kažkas nesifiksavo pačioj. Ane. Nu va, toks įdomums, vis bus, ane, jau šaunu, nustabu, ane, jau čia mes galim naudotis. Bet pasižiūrėkit į vieną tik nesąmonę. Pasižiūrėkit, aš dabar uždėjau dangtelį, pasižiūrėkit, kaip užsidaro dangtelis. O, kaip užsidaro, žiūrėkit, viskas jau atsidarė man dangtelis. Aš vėl uždarau dangtelį. O, pasižiūrėkit, aš uždarau dangtelį. Ir gali, kaip tu nori darinėti. Nežinau, ką čia reikia sugalvoti, kad jis tu jau nukrem tas dangtelis. Kaip tu, čia nesąmonės, kaip iš vis. Nebuvau matys tokius nesąmonės, bet kaip sakom, žinai kaip sakoma, žinot. Skulp smog du kartus. Aš dabar nusipirkau šūdą, šitą šūdą, ne, reiks elektroninį šiukšlės išmest.
tikriausiai, ne, neišmėsiu, sulipnios bandysiu užkliuoti. Ir paskiau žmogus perka antrą jau geresnį, tik prožektoriai. Mane, jau brangesnį perkam. Nu jo, šūdą nusipirks, kaip sakant, ir tada jau reikia geresnį. Ir taip visada. Tokie bairiai. Nu, niekas nebepagai išgimdysiu jum, nebent gimdymą, jokoj. Nu ir va toks tas sunluxas, bet, ai, jūs palaukit, tai ką, tai aš jums neparodžiau. Tai ką, galim naudoti šis baterijas, ne į galvą, atsirems baterijas, be dangtelį, tai nebūt nesąmonė. Tai va, aš jums dar parodysiu, kaip jis veikia. Tai va, mes dabar įrašom, užvaikės švieselį. Nu, matomsiai, ir va, mes pasijungam, ir mes matom tokį apšvietimą, ne. Visai gerai šviečia, ne. Ir mes pasižiūrim. Be klaitos, nu, žodžiu, neblabai šviečia, ne? Galite pasižiūrėt. Atsiprašau, čia snaglijos biškai. Kaip sakant, visai gražiai šviečia, apšviečia. Įsitoli, tas jau kaip ir neprastas, neskaitant šitą dangtelį. Šitą šūdino dangtelį išdėjimą. Tai va, su lipni juostu užtvarkiau. Galit pasižiūrėti. Liktai atrodo. Atrodo, kai jis čia ir pusimiešla. Liktai labai neatkrenta apačioje ir tai tokie dantukai jis yra įsikabinęs apačioje. O į viršui negal atsidaryti, nes lipni juostą prilaiko. Kaip sakant, pusimiešla. Visai gražiai, visai toks, aišku, estetinis vaizdas gal nebėra toks, ane, patrauklus, ane, jis toks jau nebemielas, kaip daiktas, bet karuočiai normalus, visi normaliai, visi ir gerai. Gerai. Taigi, dar kartą, pakalbėsim apie EMF testerį, elektromagnetinį fieldą, elektromagnetinį lauką testerį, testuotoje, ane. Ir jis čia turi kelias mygtukas, ten Celsius, Farenheitas, dar vienas režimas, MGUT. Pagrindžiai elektromagnetinis bangas, čia nėra kažkoks geigeris, ten kur yra radiacijai matuotis, čia visai kitas prietas, čia daug pigesnis. Na ne, ten už 15 eurų, už 12 gal kažkiek smart sensorius, galite gauti šitą dalykėlį, čia ir toj vietoj tas sensorius, ne. Jis buvo ten su baterija veros. Ai, ne, reikėjo įdėti baterijas. Bet jis niekada nedėkit 3 skirtingų firmų baterijų, kaip aš esu įsidėjęs 3 skirtingas, sakykime, iš viso firmas. Ir tokie bairiukai nelabai te galime būti. Vieną vartą vienokį, kitą vartą kitokį, čia spidvėjus kažkoks. Tai va, niekada taip nejuokaukit su tais prietaisės, nes automatiškai neleidžia net daryti. Na ir va, tai yra parametrai. Temperatūra, ten nuo 0 iki 500 Celsius, ten Fahrenheitai, ten tuo amerikiečių temperatūra gausas tešlė, U, Q, Q, nežinau, žinokit. Nu, žinokit, nuo 0 iki 1000, 2000, nuo 0 iki 99. Tai va, ką aš dabar jums parodysiu ekranėlį, na. Įjungimas vyksta, ten A11. Dabar kambarį rodo kažkokį 0,15. Rodo temperatūrą dar. Kambarį temperatūrą 22,9. Ir čia mes galim, ką čia mes galim? Ai, garsas įjungi, dvi baterijas rodo. UQ. Spaudom šitą mygtuką. AMG galit pasidaryti, bet ta. Spaudom galinį mygtuką. Galinis mygtuks modė reiškia. Holdas, maksas, arba nieko, holdas, maksas, nieko. Spaudam šitai Celsius Farenheitas. Farenheitas, ten amerikiečių, ten tiek, nu. Ką dar spaudam? Čia garsą galim. Nu tai va, tokie dalykai. Tas prietais, nu, vien kart nusipirgau, taip, žinot, testeriai. Vien kart pabandai, paskiau padėti lentyną. Padėti į spintelę. Va, biškį patestuosim. Kaip matot, nieks nereaguoja. Galime žinti, kiek nori. Na ir va, tuo aš jums paspausiu 1,17.
kažką. Kažką jis bepročiau, bepročiau. Dabar biškį pasižiūrėsim. Čia ir prijungti išorinį klaviatūrą. Nu, kaip sakant, žiūrėkit vis tiek kažką. Tai va, dar pasižiūrėsim prie Wi-Fi trantalėto modemo. Ras ką nors, o nėra. Ir jinai pribūt modemo. Jau kažką ras. Laikykitės atstumo nuo mikrobangės, kai yra jungta metras atstumas. Tai kodėl tas yra toks dalykas pasakytas, ne? Tai todėl tuoj mes patyrinsim, mes dabar jungsim mikrobangę, ne? Antolak, reikia užstatyti. Nu va, ir kaip matot, kažkur grinai nuo metro. Grinai nuo metro, nuo metro šešios dabar pripo, tai yra du kažkiek, čia 13 net maksimaliai. Pamatėt, kad kažkur grinai metro, nuo metro jis raudonas. Tai va, kaip plius minus busim praskanavę kažką šį beitą ir pamatė. Ir kaip sakant, apie mikrobangas ar apie viską kalbant, jei ten žmogus patiria didelį ten tą, sakyjom, tą krūvį pastoviai tą, jau tas neigiamas tas kažkokias reikšmės ir automatiškai per laiką ten žmogus tampa nervingesnis ir įvairūs kiti pakitimai galimi. Todėl būkite atsargus, kaip sakant, kuo mažiau tų elektromagnetinių bangų. Bet aišku, mes gaunam kažkiek iš tų telefonų, kažkiek, kaip sakant, ir kad ir laikydami irgi kažkiek, kažkokios ten tos bangus yra, laikydami prie kūną gaunam tam tikrą dozę, o ten kalbėdami visai kitą dozę. Taip pat nerekomenduojame, kai, nu, iš vis geriau su laisvu ranko įrangą ar kažką ten pasijungus kalbėti. Tai va, dar pasibandysim, kaip su tom ausinėm. Kaip ir nieko, ne? Kaip ir nieko, ne? Spauskite. Dar mes biškį pakalbėsim apie šitą dalykėlį. Jūs galite nusistatyti laikrodėlį, jūs galite nusistatyti kainą, praėjusį laiką rodymą, taip pat įkainį nusistatyti galite. Galite ten dvigubą tarifą pasirinkti. Vien žodžiu, prieš naudodam turite pasiskaityti instrukciją. Jūs galite taip pat elektros parametrų rodymas ekrane su nustatymais ten. Taip pat overloadą, perkrovą pasirinkti, nusistatyti kažką ten. Kitas pastabas, techniniai parametrai, pasižiūrėti darbo sąlygas, kokie gedimų diagnostika. Na tai va, toks dalykėlis, kas išmanus elektro, tai visai normaliai. Aš čia tiek tai suprantu, vatus ir dar kažką pabiškį, tai kaip sako, nežinau. Ką aš galiu pasakyti, daugiausiai suėda televizoriai, ten PlayStation'ai visokie, jei personalinį kompiuterį turit, visokį skalbenkį labai nemažai suėda, ypač į senesinį. Pakalbėsim, sveiki, ir multifunction power meter, daugiau funkcinis galis matoglis. Ir va toks yra, mūsų tas matoglis yra žizėti kišą mane, ir čia parametrai ten nustatyti, da kažką, Henskio ten pat pigiausi firma, nu, ir ten maksimum 3680, energy kaustas, klokas ir apas į viršų, klokas laikrodis, kaust kainuoja, energija, set nustatyti, reset, nu žinot, resetinti lietuviškai, tas ir yra. Tai va, ir didelis ekraniukas ir čia baterija dar dedas, reikėjo lesgiukų ištraukti ir ten toks jau plasmasiukai ir tada pradėjo įsveikti. Automatiškai jis dabar, ai žiūrėkit, jis veikia ir su, kaip sakant, baterija. Ir čia, nu kiek čia rodė, čia 30 centų liktai suskalbenkį buvo pajungęs. Ten biškį pasuko ten valandėlį 300 centų, tipo, jei. Aišku, čia ta kaina, tik 0,546, jei neklystų, ai 0,6 buvo padarašęs, nu nežinau, čia teisingai, neteisingai viską nusitačiau, tai va, tokie čia kilovatai, ai čia tik kilovatų, 0,548 kūrino, ir ką čia mes daugiau, čia diena, čia gali pasijungti, KG, čia nulis, čia taip pat irgi, čia biškiai taip nerodo, nes kadangi neįrazėti įkirs, dėl tai jis taip rodo. Sakant, nu ir čia jūs galite maksimumą, minimumą, arba
overloadą arba energy. Tai aš nusistatau overloadą vatais. Vatais ir nenusistatau. Ir mes pasižiūrėsime, ką nuo sekančiai biškliai šviečia ekranas. Labai šviečia ir rodo, kad nulį jėdame. Mes dabar įkišim kažką, jei čia įkišim iš visą. Sakant, įkišim, jį dabar rodo, kiek krūviklis jėda. Nulį. Krūviklis jėda tuščias nulį. Ir mes dabar prijungsim batą, jo. Krovimas 6867, ne. Ten P9, laitas, 16 metrų antilietas, toks tas mūsų telefonas, ne, ir dabar išjungiau, pabiškai matot. Matote, aš dabar jungiau seną trantą spausdintuvą ir jis yra kaip išjungtas, jis yra išjungtas, net nedega lemputės pas jau nieką, ir jis mums vartoja 4,8 vatą. Aš dabar pabandysiu seną trantą spausdintuvą jungti. Jis ten valosi, ten žiūrėkite jau 9, beveik 10. Nu žiūrėk, net 18 buvo. Biškai prasivalė, ne. Aš dabar jums nepaspausdinsiu, nėra galimybės. Aš galiu pabandyti nebent... Ką čia pasibandyti, net nežinau. Kokį skenavimą, gal procesą jungti. Cancel. Dabar aš pabandysim skenavim jungti. Kas žino, jis duos skenavim. Aš dabar jungiau kompiuterinę jungtą. Ir jis po biškį irgi naudoja tos elektrėlės ir per metus biškį suktų ten kažkiek. Nelabai jau stipriai, bet jau vis tiek. Nesnį modelį tai geriau nusipirkti naujas negu 10 metų senamą iš kokį naikės. Ten mikrobangas daug sujeda, bet aišku, ten kelias minutės tai veikia, sujeda taip pat dujinė, elektrinė dujinė, jei tiek kepat piragus visokius ten kugelius. Taip pat kas dar sujeda. Virdulys elektrinis labai sujeda, ten pusantrą kilovatą, bet aišku, kelias minutės tai veikia, bet per mėnesį susideda kažkiek. Kas nešiuojami, nedaug tai sujeda, ypač tie naujesniai, tai dar, nu, bet aišku, galingesnis, to daugiau sujas. Bet nešiuojami ten kokius 4 kartus gal mažiau negu personaliniai tie kompiuteriai. PlayStation'ai sujeda nemažai, jei turite tokius dalykus kelių šimtus vatų, ten už kartą jis sujeda. Ir ar per valandą, per kažkiek senikų televizoriai sujeda labai daug.